Labai paprastai, jeigu yra maži vaikai, vadinasi, svetima vieta, jiems gali sukelti tam tikrą įtampą, prisitaikymas, kur įvairūs yra vaikai, bet, sakykime, tai irgi gali, na, tokį nerimą sukelti vaikams ir jie gali tokia susierzinę labiau atrodyti. Bet dar ką labai svarbu žinoti ir įsisąmoninti kažkaip, na, atskirti moterišką prigimtis ir vyrišką prigimtis. Tai per atostogas moteris, jos netgi, kai sako, nu, noriu pailsėti, tai jos vis tiek kažką darys. Kažką darys, su vaikais pilistatis, skaitis, eis, žiūrės. O vat vyro noras pailsėti gali labai skirtis. Aš nesakau apie turistinės kelionės, kur mes einam ir žiūrim į bažnyčias, kada pastatytos, iš kokio akmens ir taip toliau. Bet realiai požiūris į poilsį skiriasi. Ir čia tikriausiai Vaidas gali labiau pakomentuoti, bet moteris neturi jokios tuščios vidui dėžutės, kai jos nieko neveikia. Gerai, tai vat Vaidai, vyriškas požiūris atostogas koks nors kitoks yra ar ne negu moterų? Iš tiesų, aš pritariu Ramunei, kad geriau palsėtų vyras su moterim atskirai. Kai vyras išleidžia moterį palsėti su vaikais, ne vieną turėtų išleisti. Turėtų išleisti su drauge, kad jos dvi viena kitai padėtų. Nes moteris su vaikais viena kažkur palsėti irgi negali. Jis turi atlikti savo pareigas vaikų atžvilgiu. Tuo tarpu vyras su džiaugsmu ir malonumu liktų vienas tai savaitėje. Su didžiausia ekstazijais, tenais kapstytųsi savo garaže, rūsį. Pirmą kartą aš girdžiu per visas jūsų laidas, kiek jūs čia, iškia, tokia malonė iš jūsų vyrams. O kodėl negalima vyro su vaikais išleisti, tegul moteris su drauge važiuoja be vaikų? Vyras iš tiesų nemoka taip elgti su vaikais kaip moteris. Vyras nemoka dalintis su vaikais šiluma, rūpešių, meilės. Ganėtinai grubus yra, ganėtinai išrūkštus, disciplinuoja vaikus ir nepakenčia didelių labai emocinių nutrukimų vaikų. Geriau moteris su to tvarkytis, jeigu moteris pajėgi. Ramunė.